Tokiomis dienomis kaip ši mūsų gimtinė trumpam sustoja, o dviejų didžiųjų miestų gatvės pastebimai ištuštėja. Krepšinio sirgaliai užtvindo barus, kabines, virtuves. Tiek Jerviui Williamsui, tiek Martynui Echodui. Nusimato didesnis krūvis nei įprastai, čia perimtas kamuolys, perdavimas ir Kauno Žalgiris priekyje. Būtai nežinai, kada jis atliks perdavimą, kada jis atakuos pats, bet tokiuose mismečiuose aišku, kad jis mes į krepšį. Žalgirio šio sezono naujokui. Oi, koks Fridrikseno perdavimas. Fantastiškai ir ryto kapitono Margerį Normantą sėdinti ant suolo su dviem asmeninėm pražangom. Fosteris, trys tritaškiai iš trijų amerikų. Varžovų aikštės pusę perina Kauno Žalgiris. Trys taškai ir kaip... Tomalikos ar kelias dešimt taškų skirtumų tau ir nereikia pernelyg didelio. Luko Lekavičiaus indėlio. Staigius tritaškiai, Evansas be taškų sėdant atsarginių žaidėjų suolo. Butkevičius vagia kamuolį, Butkevičius užbaigia ataką. Čia tiesiog Butkevičių dimų ir nebereikalo, juos tikrai medės prastai. Dabar pataiko Andrejo, kaip? Dabar prieš Geisą. Jau buvo kaip ir suklaidinės varžovo, bet tą padaro ir... Neturėjo, čia jo gali būti penktas solidus mačas iš eilės, jeigu pavyksų žaisti prie Žalgirį. Žalgiris maitinime forsuoja. Pastebi kitoje pusėje Igna Brasdeikį, trys taškai. Ir jau trys. Lukas Uleckas. Ojojoj, galo, Lukas Uleckas. Neįkryvo, dar vienas ryto. Prastas bandymas atiduoti kamuolį Jerviui Williamsui ir... Čia užvirs vos ne Belgrado lygio pragaras. Ignas Brasdeikis apiplėšė Fridrikseną ir Evansas. Didina Kauno Žalgirio perstą. Varadį, Uleckas pašokina Šmitą į baudos aikštelę. Kažkai, Lukas Uleckas. Pagrįčių trečiajame rungtynių ketvirtyje. Varadį Fosteriui. Kiek Uleckas laiko prašė kamuolio. Fosteris rodo, kodėl to kamuolio ne. Lėtas perdavimas spėjo prišokti prie Lekavičiaus. Margeris Normantas iš aikštės kampo priverstinis. Ir taiklus šūvis. Penki taškai. Fridriksenas ir koks. Fosterio kapitonas. Dabar jau Edgaras Ulanovas turi prisimti atsakomybę. Ir Žalgirietis perima kamuolį. Fridriksono tai buvo klaida. O čia Evansas baudžia. Varžovus už Fridriksenas išsivedė pasivaikščioti Kevanau. Jo driplingėlis. Metimas atšokus. Tai klaus metimas. Ir emocijų kupiname mūšyje. Fosteris imsis tos užduotės. Fosteris tarp atakos ir kėlimuko laikmačių. Fosteris iš toli ankstų. Wow! Spanulio peristeriai ir tada namuose palauž Kauno Žalgirį. Ulanovas meta sulig sirena ir Vilniaus ryto komanda iškovoja. Dabar jau šią skambiausią sezono pergalę, nes mačas su peristeriai, manau, kad eina dabar jau į antrą planą.